Labas rytas, draugai. Labas vakaras. Vadina, taip iš tikrųjų jau yra po 8, beveik 15. Taip ir man čia ne trečią pamoką, todėl trečią pamoką prasideda 9:50. Tai dar turiu normaliai laiko. Ir tiesiog taip va jau epizodas uždėjęs. Ta prasme, keltis ir jau nusikėlęs. Tik dabar apsidaruoja 95%, nu tai ten dar 5% liko. Tai 5% ilgai laikosi, bet viskas sustarka tokie dalykai, tai ten greitai. Dabar taip sakau, reikia dar nueiti pasportuoti, nes kadangi vis tiek turiu daug laiko, tai kodėl nepasportavus, kaip sakant, tai tiesiog nereikės paskui sportuoti ir nesuksiu galvos dėl to, nes yra laiko. Mažiau nereikės nes prie telefono geriau nereikės sėdėti ir geriau pasportuoti daugiau negu ten su telefonu būtų ištisai tiesiog toks dalykas, va. Sakau, reikia pasportuoti, gerai bus viskas, nes reikia. Gerai, čia iš tikrųjų toks stebingas. Pasistačiau žintuvo 6 valandą, bet vis tiek 7 atsikėliau, nes nu niekur aš neskubu, laiko pilna. Dabar reikės nueiti pasportuoti, padaryti presą, ta prasme. Tai gal prisirūkimų, kiek spėjant šauti. Arba spaudimų. Jau rūbus sustruošęs, taip, kai pasportuosiu, nueisiu nusiprausiu. Iš karto top, į rūbus nušoksiu ir visi. Šiandien dar reikėtų padaryti gal šukuosiną, pažiūrėti, kaip šiandien su šukuosina jaučiuosi, nes kažkaip be šukuosinos esu. Tokie plaukai vis dar. Vakar epizodas buvo, kai aš buvau be šukuosinos, šiandien pabandysime vėl ją padaryti, nes kažkaip nežinau. You're breaking it down, it falls to the ground. Cause I had lost what you just found. The noise all around, I'm drowning it out. Like we're the only ones in the crowd. Cause you save me now, save me now, save me now, save me now, save me Padariau aš jokią tokią šukuosiną. Plem darydamas prisiminiau, kodėl aš nemėgstu. Nenorėjau vakar daryti labai šukuosinos, nes tokia lieva iš tikrųjų nelabai negaliu. Jau reikia kirptis, jau taip laukiu iš tikrųjų kirpyklos. Jau reikės kitų metų nuvaryt nuskirpti. Gal šią savaitę, gal kitą savaitę, bet jau reikia, nes jau tiesiog nebemėgstu, nebegaliu pranešti šitą dalyką visą vamatą. Čia iš karto atšoka. Nu, ta prasme, tas dalykas yra toksai, kad yra verpetai čia pas mane, kai man iš karto čia matas, tokie aišku, akivaizdus, bet plaukutė vadinami. Ir taip labai dažnai viskas gaunasi iš tikrųjų tais plaukais. Ten šis kepurė užsidėsite, ten viskas, plaukam viskas. Dabar jau yra po 9 beveik 20, 9:40 yra skambutis, po 2 pamokų 9:50 skambutis trečiai pamokai, todėl turiu 20 minučių nuvažiuoti dabar iki mokyklos ir dabar važiuosiu į mokyklą, nes jau metas. Ir 8 pamokas, todėl laukia ilga diena. Ta prasme, 8 pamokas, tai nuo 1 iki 8, bet 2 nėra, tai skaitos vis tiek 6 pamokas, bet baigis kaip 8. Toks dalykėlis, kaip sakant, gal langai neveltui prieki. Draugai, Aivaras jau namie. Grįžau, jau yra po 4, taip opa. Antradienis baigtas, antradienis visai neblogas, per kūno kultūrą pasitreniravome, gerai pasitreniravome, ta prasme pasirašėme antradienį, kaip pasirašėme, iš tikrųjų taip biškį pasimokiname, viską pasiklausinėjome, viską susižinojome, ką reikia. Ir antradienį, nu, kitą kaip bus, tai čia bus spalio 4, neklystu, nenors malai tiksliai, bet man aš tokiu laiku. Bus mano pirmas egzaminas kaip 12 klasės, tai bus kūno kultūros ženklas. Žinoma, galima laikyti ir 11 klasėje, nuo 14 metų iki 18, tai toliuojasi mūsų diena, toliuojasi. Jau, kaip sakant, pabaigiau daryti pamokas, tai yra labai gerai. Dabar reikės daryti pjauti žolytės. Apa. Valia, įsitraukiu laukan, tai yra gerai. Puikiai pradžia. Debesys tokie Svarbu, kad nepradėti lyti, nes reikia nupjauti ir bus ramu. Tikrai bus ramu tada. Taip, iš pradžių net buvo, ta prasme, kai variau, nu, kai man buvo 8 pamoka kūno kultūra, tai net saulė buvo iššvietus, tai buvo šilta visai jau, šilta. Bet dabar tokie vėl debesis prasidėjo, tai tokie opa. Tenai, kai matome, ten gražu, Pas mus toks debesiukas užėjęs, bet nieko nepadarysis, viskas yra gerai.
taip, dabar reikia iš kur nupjauti žolę. Ir tada tikriausiai įsispręsti tikėtis arba kažką kitą veikti. Todėl žiūrime, kas bus. Pabaigiau pjauti žolę, draugai, pabaigiau pjauti žolę. Šukos netokia, bet pabaigiau pjauti žolę visur užtat. Ten. Pažiūrėkit, koks dangus, matote? O, papa. Tikrai nuostabus dangus, dabar žiūriu, toks aфиgenas, iš tikrųjų taip gerai atrodo. O man kaip šitą, sakant, kad dalykai žiauriai paeina, tai geras tas mano gyvenimas, iš tikrųjų pagalvojus. Džiaugiuosi aš jo. Nu, blem, nu, mes gyvename šiame pasaulyje, jis toks nuostabus, iš tikrųjų. Nu, koks skirtumas, kad mes mokamės, mes dirbam, nu, blem. Bet mes gyvenam, tiesiog gyvenam ir turim iš tikrųjų daug ką. Taip, būna visokių sunkumų, būna visokių nuosmukių, atsitikimų, nelaimių, visko, bet viskas įsisprendžia, draugai, viskas įsisprendžia. Tas dalykas yra, kad kažkaip tas pasaulis taip sukasi, kad, būna tų laimingų momentų, būna tų žiaurių momentų, visokių momentų būna, bet kartais tiesiog būna visiems gera. Ir nereikia neigti, kad taip nėra. Tiesiog, visi tu supranta tai ir visi tai žino, nes, toks pasaulis iš tikrųjų yra geras. Ir, tie karai, visi šitie šūdai, ten tokie dalykai, tas visokias baimės, ten, visi terorizmų, visi štekti, jie buvo, jie bus. Gal tik dabar labiau žiniasklaida juos aukština, bet jie visą gyvenimą buvo. Ir tai yra normalu ir kažkaip visi gyveno, pragyveno tos dalykus. Tai mes esame čia, mes būsime ir toliau. Kažkaip nereikia sureikšminti ir pasiduoti, gal reiktų taip pasakyti, nes blem. Ir jūs galite tikrai daug gyvenimą, blem. Jei jūs tiesiog susikaupsit, jūs sieksit to viskas. Jūs turi tikslą, jūs siekit, jis bus pasiektas. Gal ne per dieną, gal ne per 2. Bet, tikrai bus pasiektas. Tiesiog, draugai, jei susimsite, viskas bus labai gerai. Kaip sakant, tokie dalykai mus gali privesti prie vieno klausimo iš komentarų, gal galima tai pasakyti, kaip aš sugalvojau įkelti pirmą savo video YouTube, taip man atrodo buvo parašytas jisai, ar kažkas panašaus, tokie dalykai. Bet pagrindas yra tas, kad, draugai, kad tiesiog taip paėmiau, buš ir keliu. Iš tikrųjų, taip nebuvo to labai didelio pagrindo ar kažko. Tiesiog turėjai tą idėją, turėjai klipų iš ankstesnių laikų, kaip sakant, tokių iš ankstesnių laikų. Tai pavyzdžiui, tas kelionės kaime, ta prasme taip pagaisėdėm, tiesiog atsimenu anksčiau, mes tiesiog filmuodavom begalės dalykų, tiesiog filmuodavom, mėgdavom pašiksuoti viską ir paskui pasijuokti, parodyti mačiutį, pakelti į nuotaiką, nes blem, mačiutį žiauriai patikdavo ir nejuokdavos, oi. Tas dalykas, kai paverti kažką laimingesniu, tai tiesiog, O mes anksčiau kažkaip tiesiog kūrėme, tiesiog filmavome, darėm nesąmonės ir viskas, tokie dalykai buvo tokie. Ir tiesiog kažkaip aš paskui toksai, labai mes ir nebeišėjom su tais klipais, tiesiog biškį pakūrėm dar mažesni, mes labai mėgdavom tokias nesąmonės daryti. Kažkaip vaikystė buvo aфиgenas, iš tikrųjų, vaikystė buvo aфиgenas. Tas pagrindas toje vaikystėje buvo tiesiog, labai elementarus dalykas, pavyzdžiui, važiuoja mašina, ne kaime. Retai važiuodavau, bet tik mašiną pamatai iš karto, bėgi, slėpies gyvūnių, kad nepastebėt, tada tai matai, taip paprastai. Ar taip kažkas eina, ar kažkas tiesiog slėpdavom, slapstydavom viską, griuvinėdavom, filmuodavom, visokias nesąmonės šnekėdavom, ten tiesiog taip būdavo opa. Ir kažkaip paskui aš tiesiog taip sėdėjau, pasakau, reikia kažkaip inkelti kokį vieną klipą. Viskas prasidėjo dar tais laikais, kai buvo Video Gaga. Video Gaga, kažkas atsimena tada tokį dalyką. Aš man kėliau tą video, kuris buvo mano pats pirmasis internetan keltas, ne YouTube. Tai buvo Video Gagaje ant batuto šokinėjimas trampolin triukai, neklystu jo. Tai pavadinimas buvo trampolin triukas. Ten buvau nkėlęs, atsimenu, jokio edito nebuvo. Muzika buvo, grynai laikas telefonu, kai filmavo tą visą muziką, tiesiog būdavo, ir kažkaip, nieka, praėjo mums tiesiog. Buvo toks draugelis Samukas, dar šiandien sutikau po gal kokių 2 metų nesimatymų, ar kiek ten 3 pasveikinimų, biškį pakalbėjom. Tas buvo su mergina, ten biškį prasimėtėm porą žodžių viskas. Bet tas dalykas buvo toksai, kad toks buvo mano pirmas video Gaga, tada mes jau po daug metų. Daug metų, nežinau, iš tikrųjų kiek metų, nenoriu tiksliai labai nusigrivauti, bet tiek. Tada inkėlėme video YouTube. Iš tikrųjų buvo elementarus, tiek kaip aš sakiau vaikystėje kaime, kai ten matau, kai tą paėmėm, tą trailerį tokį įmečiau, kai mes šokinėjom į ežerą, kažkas tokio, ten tokius trumpus įkėliau. Jie ten nieko labai susidomėjimo neslaukė, ten biškį gal 5 peržiūros, kiek ten buvo, iš jų ir viskas. Tai tada kažkaip, tiesiog, inkėlei. Tada tiesiog nusprendžiau sukurti naują kanalą ir tęsti tą normalų dalyką, tiesiog bent jau, kaip sakant, pamotyvuoti ir kažkaip, parodyti pasauliui, Lietuvą, kažkas tokio.
nes būdavo pagrindinė mano video tenai, vis vadinama Misiūnas kanale tokie, nu, ten time yra dar tie video, pavyzdžiui, tiesiog su muzika, ten visi momentai kažkas iš dienos tokie būdavo, parodydavau, kaip Lietuva atrodydavo, ką veikdavau taip pat trumpai, ir sakant. Ir kažkaip, nu, man patiko tai kurti ir aš tai dariau ir viskas. Ten, aišku, tas pats per tą patį beveik kiekvieną savaitę būdavo, bet pagrindas buvo tas, kad vis tiek. Aš ten surinkdavo kiek maks iki 100 peržiūrų tenai. Vienas kitas klipas, tai nu, ten jau būdavo į ten virš 100. Tai taip kažkaip pasakiau, taip, kuri, tas dabar kanalas pervadintas į TWS, kur aš čia sėdžiu. Ir va dabar aš esu čia, Aivaro vlogas kanale, dar vienam kanale, kur aš sugalvojau sukurti. Aš į šitą kanalą sugalvojau sukurti ir įkelti pirmą klipą čia daily vlogų tiesiog pagal įsibrėžimą. Pabandžiau. Nusprendžiau, sakau, noriu, rodyti, nu, lietuviams, kaip gyvena tikras lietuvis paprastas, nes tikrai nėra šito dalyko darančių daug žmonių. Jei iš jų yra labai daug. Nes aš kiekvieną dieną keliu daily savo gyvenimą, tai nežinau, ar yra tokių. Ir yra viskas labai gerai, aš viskas maldės šunolį. Bet šiaip tai 115 epizodų išėlės, tai nežinau, kažkoks lietuvis tiek pasivytų jau. Tai... Ne, tas dalykas tiek toks kad nusprendė, įkėliau, viskas, buvo gera. Biški motyvacinės kalbos, nes turiu tos iškalbos, kaip sakant, kalbėti. Noriu pasidalinti savo mintim, savo motyvaciniam kalbom ir panašiai. Gal ir jos kai kamera durna, kai yra motyvacinės, tai tiesiog tokie dalykai ir panašiai. Tokie dalykai yra man bent jau malonus ir geri. Pabaigai šioks toks dangaus parodymas, gražus tas dangus ir sulūtėm, kad iš tikrųjų išlendus. Ruduo, draugai, ruduo. Ir taip, pasakiau iš tikrųjų, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą, nežinau, ar jis buvo geras ar ne, bet tiesiog, kaip sakant, labiau gal atsiskleidimo epizodas iš tikrųjų, ar tiesiog, nu, šiaip dienos epizodas, nes kai būna daug pamokų, vis tiek taip kažkaip ta diena labai sutrumpė ir panašiai, bet toks šitas gyvenimas ir vis tiek aš sugalvoju, kaip man susiderinti visus dalykus yra kol kas iš tikrųjų sunkiai, bet viskas suspėjau iš tikrųjų ir tai yra gerai. Ačiū draugai, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Išlikit motyvuoti, laimingi, Pasiremkite mano istorijom, pasiremkite mano motyvaciniam kalbom ir siekite savo tikslų. Tikrai, būkite laimingi, draugai, Jūs tai galite. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjote. Šypsokitės, draugai, šypsokitės. Ir išlikit motyvuoti. Ir žinoma, siekite savo tikslų. Gyvenimas yra gražus, draugai. Jis tikrai yra toks. Aivarui reikia šuškostinės naujos.